Laidą pristato Baby City – milžiniškas vaikiškų prekių pasirinkimas. Laidą pristato Bronchos – veiksminga pagalba jūsų kvėpavimo takams. Ir toliau mūsų laidos temas diktuoja gamta. Kaip saugotis nuo peršalimų ligų šaltuojų metų laiku ir ką daryti, jeigu ligos pradeda pulti. Savo patirtimi dalyjasi mama Aistė Jasaitytė Čeburek ir medicinos atstovai. Pasirodžius pirmiesiems šaltukams ima plisti peršalimo ligos, kurios pirmiausia nusitaiko į silpniausius mūsų mažuosius. Kaip saugotis nuo peršalimo ligų šaltuoju metų laiku ir ką daryti ligoms pradėjus pulti? Savo patirtimi dalyjasi buvusi manekenė, psichologijos bei saviraiškos studijos savininkė ir žavi mama Aistė Jasaitytė Čeburek, kuri teigia, kad jos dukrelės Elzės nuo gimimo dar nebuvo užpuolę rimtesni susirgimai. Elzė dar neina į darželį, kai ten visi sako, kad užsikrečia labai greitai. Tai jinai yra toks vaikelis, kuris gan mažai serga ir peršalimu. Tokių gal ir buvo tokių, bet be temperatūra šiek tiek sloga. Šiek tiek slogytė buvo, tai va, aš stengiuosi kaip tą imunitetą palaikyti jos, tai iš tikrųjų nuo pat jos gimimo pradžios, tai kas be ko, aš maitinau krūtimi ir gal gan ilgai, tai tuo metu jinai tikrai nesirgo. Aistė neslėpė, jog kaip įmanoma stengiasi išvengti vizitų pas gydytoją. Jei pastebi pirmuosius vaikelio peršalimo požymius, leidžia jam palsėti, duoda vaistažolių arbatų, kurias gardina naminiu medumi. Būna, kad renkam kokių mėtų, pasiskenam aviečių lapų, būna pasidžiovini, vat, mano dėdė yra krikštatėvis bitininkas, tai ir medaus parūpina, nu žodžiu, kad tokios žolelės, kad taip labai ruoštumėmės, nu tai natūraliai procese yra, kai vasarą atostogavom gamtoje ar sodyboje. Mama Aistė pasakoja, kad daugiausia dėmesio skirianti natūraliai vaiko aplinkai ir maistui. Valgį gamina namuose, daržovių parsiveža iš kaimo arba perka turgelyje, daug laiko praleidžia su savo dukrele ją lavindama, o tai jos nuomonė ir padeda išvengti rimtesnių ligų ar negalavimų. Vidinė sveikata, jinai atsiliepia tai išoriniai sveikatai, tai vat. Visko pasitaiko, žinoma, yra virusai, žinoma, kad užsikrečia ir panašiai, bet na, aš tik tai galiu pagal savo patirtį pasakyti, kad mūsų Elizė nėra labai daug sirgusi ir kai suserga, nu, tai tada jau žiūrim, stengiamės sveikti natūraliom priemonėm, jeigu jau natūralios nepadeda, tai tenka ir pas daktarą nuvažiuoti. O ką daryti mamoms, kurių vaikai peršalimo ligomis serga dažnai? Kaip atpažinti dažniausiai sutinkamus vaiko organizmo priešus ir tinkamai su jais kovoti? Vertingais patarimais dalyjasi vaikų ligų gydytojas Sigitas Dumčius. Kad išvengti tų peršalimo ligų, tai aš beveik galvoju, kad yra svarbiau kažko tai nedaryti, negu kažką tai konkretaus daryti. Nedaryti tai yra nerūkyti tėvams, nei vienam iš jų. Arba vengti to pasyvaus rūkimo, tai yra, to nedaryti. Nedaryti tai stengtis vaiką, nevežti į darželį visuomeniniu transportu, kur yra pilna galimybės užsikrėsti. Nedaryti tai reiškia patiems sloguojant, kosėjant, stengtis išvengti kontakto su vaiku. Norint išvengti ligų, nėra jokios auksinės taisyklės. Reikia tiesiog vadovautis paprastais patarimais. O atsiradus pirmiesiems ligos požymiams, nelaukti, kol jie išnyks, bet iš karto juos gydyti. Be to, elgtis atsižvelgiant į situaciją. Rengti vaikus stebint oro temperatūrą, grūdintis ir sveikai gyventi visai šeimai. Pastilės yra geras dalykas, tačiau amžinė yra tokia, nu, kaip pasakyti, apribojimai. Pastilių negalima duoti vaikam iki 4 metų. Mes taip sakom, kad geriausia pastilės kažkur 4-7 metų jau pradėti. Kada jau vaikelis čiulpia, kad jas reikia sučiulpti, jų nereikia sukramtyti, jų nereikia praryti, jas reikia ilgokai palaikyti burnoj, kad jos duotų efektą. Malonaus skonio pastilės gaminamos iš įvairių žolelių ir propolio ekstraktų, medaus ir vitamino C. Jos gali padėti sudirgus burnos gleiviniai ir gerkliai, puikiai tinka norint palaikyti gerą kvėpavimo takų funkcinę būklę bei papildyti trūkstamą vitamino C kiekį organizme.
Vaistinėse atkreipėme dėmesį į bronchos ženklų pažymėtus produktus. Tai natūralūs Lietuvoje pagaminti vaistažolių produktai ne tik suaugusiesiems, bet ir vaikams, o rinktis tikrai yra iš ko, arbata, kapsulės, pastilės, purškalas ar sirupas. Tikimės, kad mūsų patarimai pagelbės stiprinant mažylių imuninę sistemą ar užpuolus lengvam peršalimui, kad galėtume be baimės ištverti vėsius bei permainingus orus.